Sveiki visi, su jumis aš, Karpis Productions, ir kaip matot, esam mano garaže, čia nekreipkite dėmesio jovos, tai šiandien norės pakalbėti apie šitą motorolerį, Kiwi R8. Kas žinot, kas ne, šį buvau nusipirkęs prieš gerus metus, ir esmėtume, jog nebuvo jokių video, kadangi jis man sugedęs buvo, tai buvo nuėję žiedai, ir dėl to mes nesikūrėm ir nevažiavom. Bet dabar šią vasarą mes jis, gal mums pavyko jis susitvarkyti. Čia negreipkite dėmesio lipnenkių, čia kad plasmasijos šrubų neradausiu. Tai jo, motos dabar užsiveda, pabandysim užvest. Bet nesijokite, jeigu neužsives, nes vedasi tik tai su koja. Va. Nesiveda. Degimą dar kartą patikrinkim. O. Garselis. Taip, palaukit. Man reiktų gal jį geriau į kiemą išsistumti. Jo, stumėmės mes jį į kiemą. Reha. Jis su viena ranka kažką daryti, tai yra žiūri sunku ir bet to pirda yra savęs pas man dar garaž yra nenugriūt. Oi, čia spinta su pūvu, žinom. Vandysim truputį ką pralėkti. Ops. Opa. Va, išsistumė pirdą. Va, kiemė jinai. Nu ir bandam vest. Kas bus tas? O. Iš karto įvedė. Važiuojam biškutį pravažiuoti ir aš jums daug apie ją papasakosiu. O. Taip, jinai, čia mano mašina mėtosi, čia kiemas, toks toks, ir važiuojam su pirda. Taip, čia yra kem 9 kubų. Važiuojam pizdu va pro čia. Yra kem 9 kubų, jinai važiuoja dabar. Nors iki dabar nei kiek nevažiuoja, nesakėm, buvo žiedai nuėję. Žiedas, atkriu. Pakeitų žiedą. Varo kaip nauja. Aišku, aš tą pirdą dabar parduodu, jeigu ką domina 200 eurų, 2 PM tiksliau. Pasiemat. Aš nežinau, kaip dėl registracijos ar kas pais, bet jinai turi vokišką man serviso knygą. Instrukcija, manual ar kaip. Bet nežinau, su tokį galim šūdų registruot, bet pabandysim, nežinau, kol leis ekspertizę daryti, aš nežinau. Aš nesidomiu tokiais dalykais, nes mods yra ne mano sritis, mano sritis, bet aš tokiais trantais pirdam neusiminėjau. Taip iškiant tiesiosios paspausim. Toli nevažiuokim, nes apgrūk. Policija. Taip jis atrodo tikrai gražiai, nedaužtas. Nerodo greičio, atužt atrodo apsukas. Ir kiek kūro, bet jis kartais irgi nusipeza. Tai va. O šiaip ką, šitas video yra visai netikėtas, net nesirašiau, net. Nu, sukamės čia. Grįžtame namo. Va, dangus visas. Kad grįžti nepradėtų. Tai jo. Rantas atryt pradeda. Thank you.
motociklą vasarai pamirškus. Kus vainot. Vėjas belenkoks, šaltis belenkoks. Viskas pasakai veikia, sakrūkšas veikia. Tik jis ant laisvų nelabai laiko. Tai važiuojam. Čia mato dar kiemas pas mane, technikos, na. Kada nors apie Honda dar daugiau pakalbėsim. Nu, kiemas žiauri, žinokit, nepykit, bet tikrai būklė, tikrai. O, blėt. Važiuojam tiesiai. O, blėt. Kiek mes nebus kūro pabaiga. Nu, tai va, tik tiek ir ten norėjau papasakot. Nu, dar bendras vaizdas, jeigu aišku, aš jį dar pastatysiu su... su kojelė, va. Taip viso atrodo. Bet aišku, čia nereikalinga ta lipnuškė, viskas veikia. Nu tai gerai, čia buvo aš. Ir iki kitų kartų. Davai.